Aktorė Jurgita Jurkutė sako, kad knygos į rankas patenka visada reikiamų metu. Neseniai sužavėjo perskaityta psichologinė knyga Stipri moteris ilgisi stipraus vyro. Knygoje autorė psichoterapeutė Maja Storch tyrinėja šiuolaikinės moters santykius su vyrais, elgesio modelius, bei aiškina, į kokius meilės pastus patenka stiprios moterys. Man tokia mintis, vat, skaitant, kilo, kad kartais mes turim tam tikras nuojautas, kažką nujaučiam, kažką tarsi žinom, kaip reikėtų pasielgti arba ką tai galėtų reikšti, bet kol kažkas nepasako, kol kažkas neįvardina arba tu pats neperskaitai to, tu negali savo atsakyti tam tikrus klausimus. O manau, kad moterims tai klausimų kyla pačioms savo viduje daug daugiau negu vyrams, dėl to, kad mes turbūt ir daug labiau galvojam apie tai, ką tai galėtų reikšti, kodėl taip vyksta mano gyvenime ir panašiai. O vyrai, jie daug viską racionaliau žiūri ir ta tokia moteriška logika, tai aišku, ne visiems suprantama. Knygos autorė Maja Storch, remdamasi Jungo analitinę psichologiją, ieško atsakymo į klausimą, kodėl stiprios moterys retai įsimyli gerus vyrus. Todėl, pasak jaunos aktorės, vyrai siekiantys suprasti nenuspėjamus moterų poelgius turėtų perskaityti šią knygą. Knygą apie stiprią moterį gali skaityti tikrai ne vien tik moteris. Netgi labai, sakyčiau, kad galėtų paskaityti vyrai, dėl to, kad jiems dažnai daug kas yra nesuvokiama ir jie negali suprasti, kas vyksta, tarkim, su jų moterim vienu ar kitu gyvenimo etapu ir arba vienoje ar kitoje situacijoje. Ir galbūt stiprus vyrai paskaitę, jie galėtų atsakyti tam tikrus klausimus, į kuriuos negali atsakyti moteris jiems. Na ir dar vienas klausimas žinomai aktoriai. Ar jūs esate stipri moteris? Aš galvoju, kad kiekviena moteris yra stipri moteris. Tik gyvenimas galbūt pastato į vienokią ar kitokią situaciją. Bet vat reikia to ryšto ir tos drąsos, kad tu galėtum pasirinkti ir ugdyti tą stiprią moterį savyje.